Tęsame laidą Nauja diena, kalbamės apie tai, kaip sukčiai šiais laikais taikosi į žmonių pinigines, apie jų veikimo būdus ir kibernetinį saugumą. Tuo pat metu bendravome su Telia skaitmeninės pažangos centro ekspertu Dariumi Povilaičiu. Pone Povilaiti, sveiki gyvi. Sveiki. Praėjusią savaitę jūsų savaime Telia pranešė, kad blokuos telefonų numerius, iš kurių skambina sukčiai, bet tų platformų turbūt yra daug, yra žinomų vardų, kuriais prisidengiant bandoma išvilioti žmonių pinigus. Kaip atrodo tos sukčių veikimas, per kokias platformas ir kokiais būdais jisai vyksta? Na, tai turbūt, sakykime, vienas iš tų populiariausių platformų šiuo metu, tai yra, aišku, telefonų skambučiai ir SMS-ai, bet tai toli gražu ne vienintelė platforma, per kurią vyksta atakos. Tai gali būti viskas, tai gali būti, na, jūs naršote internete, jums pasiūlo kažkokią tai reklamą, investuoti, kažkokie žinomi veidai, reiškiasi, uždirba milijonus panašiai, tai gali būti, nežinau, socialiniai tinklai, tai gali būti kažkoks tai, na, laiškelis ir panašus dalykai. Tai yra, ką aš noriu pasakyti, sakysime, kad tų atakos, sakysime, tai pavadinkime, nešėjų yra labai didelis skaičius. Ir iš principo, sakykime, jų tikriausiai visų šių žiūrėti užblokuoti neįmanoma. Taip, sakysime, vienas iš tų atakos nešėjų, tikiuosi, šiek tiek suvaldytas bus, bet pati ta ataka, na, jinai, kur yra nutaikyta, jinai nutaikyta yra į žmogaus piniginę. Ir, na, sakykime, nesaugodamas piniginę, sakykime, na, blokuodamas tik tai tos būdus, sakykime, tu vis tiek, sakykime, to idealaus ar labai gero rezultato turbūt nepasieksi. Pats vykdėt eksperimentą irgi, kad išmėgintumėt, kaip sukčiai veikia, kaip suprantu, kaip tas eksperimentas atrodė, sekėsi? Na, tai, tarkim, pabandžiau kažkada, tai, kaip čia pasakius, pasiduoti maniją investuoti į kriptovaliutas, ar ne? Tai yra, reiškia, na, Lietuvoje teko aptikti, na, kadangi turiu, sakysime, tokias ir savo sistemas, teko aptikti turbūt tūkstančius sukčių kontroliuojamų svetainių, kurios, na, bando įvilioti žmonės į prie socialinį inžinierį, įvairius investavimus, tame tarpe į kriptovaliutas. Tai, na, kaip pasakius, pasidaviau tai, reiškia, Simanijai, pamačiau, reiškia, man tenais ar tai Valinsko, ar tai Tapino reklama, kad jie vat uždirbo, na ir taip pat jau, reiškia, investuoti. Tačiau aš, aišku, žinau, kas tai yra. Tai yra, tu užsiregistruoji, nueini į svetainę, kuri tau siūlo užsiregistruoti investuoti į kriptovaliutas, tau užsiregistruoji, tada tu turi papildyti savo investavimo sąskaitą, na, aš, sakysime, tai dariau per kontroliuojamas kažkokias tai mokėjimo priemonės, konkrečiai per vienkartinės kreditinės kortelės, kur aš galiu, na, viską padaryti. Kas buvo įdomu, tai kad aš suvečiau, na, tikrai vienkartinės kreditinės kortelės tą ilgai skaičių ir, na, visa kita, vardas, pavardė, informacija, ten visi tie CVV skaičių, kai visa kita buvo, na, neteisingi. Nepaisant to, reiškiasi, aplikacija, tai, na, aš naudoju Revolut aplikaciją, pas mane, na, iššoko pranešimas, ar jūs norite atlikti tą pervedimą, na, be abejo, aš atsisakiau, kas įdomu buvo, kad, na, tas pervedimo užprašymas atėjo iš Europoje licencijuotos mokėjimų įstaigos ir, na, sakykime, toliau, reiškiasi, aš atšaukiau tą mokėjimą, grįžo į tą investavimo platformą, be abejo, sakysime, registruojantis manęs paprašė dar ir suvesti savo telefono numerį, na, tai po keleto minučių aš gavau ir skambutį iš tame tarpe lietuviško kažkokio tai numerio, kas tikriausiai irgi, sakykime, galbūt padėtų va šiuo atveju, kadangi, na, yra blokuota, kol kas, aišku, ne visi operatoriai. Tai va tokia trumpai ta investavimo istorija, bet kas yra galbūt blogai, na, kad, na, tie, sakykime, tie keliai, tos, reiškiasi, įstaigos, na, jūs galbūt ne Lietuvoje, reiškiasi, licencijuotos ir panašiai, tačiau tai yra Europos Sąjungos licenciją turinčios įstaigos, na, jos veikia visiškai laisvai, visiškai jokių, kaip čia pasakius, apribojimų savo darbui neturi ir, na, tokių dalykų, na, tikriausiai, sakau, tai yra 20 minučių tyrimas, kad tu tai galėtum pamatyti. Tai ko galima paaiškinti tai, kad įmanoma tokia veikla, kuri, na, turbūt akivaizdžiai nelegali, jeigu pradėtum tikrinti? Na, man sunku pasakyti, kodėl tokie dalykai nėra stabdomi, nes, kaip sakau, tai yra 20 minučių tyrimas, tai tikriausiai reikėtų, na, į valstybės institucijams šitą klausimą užduoti. Kalbant apie dar vieną tyrimą, gruodžio 4-6 dienomis atlikta, jo metu buvo bandoma įvertinti Lietuvos, kitų Baltijos šalių internetinės erdvės atsparumą finansiniam nusikaltimam. Kokie ten rezultatai, koks ten vaizdas?
Na, turbūt, kaip čia pasakysiu, aš galbūt nesu susipažinęs su tuo tyrimu, kaip čia pasakysiu, su tuo tyrimo rezultatais, tačiau tikriausiai aš darau tyrimus kiekvieną savaitę, kiekvieną dieną. Tai reiškia, na, turiu, sakykime, savo, sakykime, taip, robotus, kurie, na, eina per Lietuvą ir, na, aptinka, sakykime, įsilaužimus, aptinka įsilaužimus į elektroninės parduotuvės, kurios, na, vagė, reiškia, tarkim, ar kreditinės kortelės, taip toliau. Na, galbūt, naudodamasi progą, pasakysiu, kad šiuo metu kaip tik yra ant bangos įsilaužimai. Tai yra kažkokia tai matomai spraga ir, sakysime, stebiu ne vieną įsilaužimą elektroninės parduotuvės lietuviškas, ar ne? Taip pat, na, matau, sakykime, tos pačius socialinės inžinierijos atakas visokiausių metodų naudojimų. Tai, na, taip sakant, kaip sakau, neteko skaityti to įvertinimo, tačiau mano akimis žiūrint iš to, kiek sakau, kiek man teko matyti įsilaužimo, tai yra 10 000 svetainių, na tai ta situacija, jinai turbūt gera nėra. Negaliu pasakyti, kad jinai gera. Įsilaužimai elektroninės parduotuvės kokiu pavidalu jie vykdomi, kas ten vyksta? Nu, sakykime, tarkime, į elektroninės parduotuvės populiariausias dalykas tai yra vokti kreditinių kortelių duomenys. Tai yra įterpiamas tam tikras kodas, kuris, sakysime, vartotojui atsiskaitant kreditinę kortelę, ta informacija yra pavagiama. Ta prasme, net jeigu apsipirkinėje atrodo pažįstamo elektroniniai parduotuviai? Tikrai taip. Kaip galima tai pastebėti? Bijau, kad paprastam vartotojui tai yra labai sunku pastebėti, jeigu viskas yra padaryta teisingai, tai yra, reiškia, si tu nueini, tu atsiskaitai ir tikriausiai tu atsiskaitai, tačiau ta informacija dar iškeliauja į trečią šalį. O kaip minėjau, kad tavo kortelė kreditinė pasinaudotų, užtenka tik tai to ilgojo skaičiaus. Kalbant apie apskritai, nuo ko pradėjom tas grėsmės kibernetinės, su kuriom vartotojai susiduria, į ką jie turėtų atkreipti dėmesį, tai praktiškai, kasdieniškai, žiūrint tam, kad nepakliūtų į sukčių pinkles? Na, tai visų pirma, sakykime, turbūt, aš galbūt pasakysiu tai, ką jie turėtų labiau saugoti ir paskiau, ką vis tik tai turėtų kaip elgtis. Na, visų pirma, tai jūs turbūt turėtumėt labiausiai saugoti savo elektroninį paštą. Tai yra elektroninis paštas, tai yra centras tų, sakysime, visų jūsų sąskaitų bet kokioje svetainėje. Tai reiškia, jeigu kažkur tai pamiršote slaptažodį, ar ne, tai jo priminimas ateis į elektroninį paštą. Tai reiškia, kad jūsų elektroninis paštas turi būti apsaugotas, na, slaptažodžių ir antrų faktorių. Jeigu jūs registruojate į kažkokią tai svetainę, niekada neveskite savo elektroninio pašto slaptažodžių. Tai yra, na, kaip toksai dalykas. Ir be abejo, sakykime, naudokitės, na, tokiumis, pavadinkime, jeigu tai yra atsiskaitimai užsienyje, vienkartinėmis kreditinėmis kortelėmis arba, sakysime, tiekėjais, kurie, na, draudžia jūsų tą mokėjimus, ar ne, sakysime, vienas dalykas. Kitas dalykas, sakysime, jeigu gavote kažkokį tai pasiūlymą, nežinau, ar per kažkokį tai socialinį tinklą, ar per elektroninį paštą, ar per tą patį SMS-ą, na, tai, sakykime, pabandykite savo, reiškia, kompiuterį nueiti, susirasti tą parduotuvę, kur jau ten tas geras pasiūlymas, o ne spausti ant tos nuorodos, nes, sakysime, dažnai tai yra paprasčiausiai tam tikros atakos, kurios, na, gali būti skirtos būtent išvilioti iš jūsų pinigus. Tai yra, žiūrėkite labai kritiškai į visus, na, sakykime, tokius ir gerus pasiūlymus ir panašiai. Pačius įtartinus puslapius įmanoma kaip nors atpažinti? Na, sakykime, čia turbūt paprastam vartotojui, jeigu, tarkim, šitie puslapiai yra padaryti, gali būti sudėtinga, jeigu jie yra, na, kaip pasakius, žinote, jeigu tai yra, tarkim, bandoma apsimesti kažkokiu lietuviškų puslapių, jeigu tai yra, reiškia, kažkokie užsieniečiai, tai dažnai ten būna kažkas tai klaidingo, ar ne, jis nepilnai veikiantis, galbūt nelabai gerai išversta ir panašus dalykai, tai tokius dalykus tikrai reikėtų atkreipti dėmesį. Gerai, ačiū labai už pokalbį, laidoje Nauja diena, šiandien tiek, pasimatysim kaip įprasta, jau rytoj 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.